Labas vakaras, kviečiu žiūrėti Marijampolės televizijos žinias, o jose matysite. Karštomis dienomis marijampoliečiai gaivinasi maudyklose prie Šešupės arba fontanuose. Švento Jurgio meno sezone išskirtinis koncertas su Ieva Prudnikovaite. Nauja Sėjinio paroda skirta pasaulio lietuvių ir Žemaitijos metams paminėti. Karštomis vasaros dienomis marijampoliečiai norėdami atsigaivinti ieško vietų prie vandens. Negalinčius ar nenorinčius keliauti toliau gelbsti per miestą tekantį Šešupį. Žmonės išnaudoja čia įrengtas maudyklas. Nemažiau besigaivinančių ir fontanuose. Šiltuoju metų sezonu, o ypač kai šiemet lepina neįliniai karščiai, turbūt geriausia atgaiva žmonėms tampa įvairūs vandens telkiniai. Marijampolėje dėja vienintelis natūralaus vandens telkinys per miestą tekantį Šešupį. Todėl gyventojai noriai ją išnaudoja. Greta upės įrengtose maudyklose jau nuo ankstyvos popietės vandens ir saulės voniomis lepinasi marijampoliečiai ir ne tik jie. Daugiausia prie upės, nes arčiausia mum. Šešupę renkatės. Jo. Nu, kartais neiškentė prie jūros važiuoja. Degintis, maudytis. Mėgstu, nes aš toks prie vandens daugiau linkė. O kaip dažnai ateinat prie Šešupės? Kai tik saulėta. Taip. Kad ir kasdien? Beveik. Visur, kur tik vanduo yra, visur. Važinė mes tai visur, keturvalakiai, nu žodžiu, aplinkui. Va dabar čia pirmą kartą atėjom. Nes arčiau, o šiaip sodė. Baseinukas vaikam ir, žodžiu, va taip, savo vėsinamis. Vandens ieškot, vienu žodžiu? Būtinai. Poilsis geriausias yra prie vandens. O kai karšta, tai ypatingai. Marijampolė aplamai toks nuostabus miestas, nes visą miestą juose parkas. Ir tikrai tų maudyklų yra. Ir tikrai galim rast, kur pasimaudyti. Tikrai per visą miestą važiuojant, tu gali rast kažkur, kur įlysti vandenį. Vonia, duša šalta. Bet čia šupės irgi nevengiat. O tai ką daryt? Yra, žodžiu, randa tų prieimų maudyklų. Yra. Kai nori, randi. Prie Šešupės. Mhm. Ir kaip Šešupė? Ką žinau. Galėtų būti švaresnė, žodų daug labai yra. Bet atsigaivint karštą dieną vis tiek gerai. Smagu jo. Tai jo, čia žmona nurovė. Žolių visą priekį. Visgi atsigaivinti norinčių žmonių nestabdo tai, kad Šešupė šiuo metu gerokai apžėlus. Kaip informavo atsakingi specialistai, šiuo metu upė nešienaujama vadovaujantis ministro įsakymu, draudžiančiu tokius darbus dėl žuvų neršto. Tačiau jau kitą savaitę Šešupė šienavimo darbai turėtų prasidėti. Kalbinti poilsiautojai tikino, kad informacija apie vandens kokybę ir rekomendacijas, kur maudyti saugu, kur nelabai stebim. Taigi dabar Šešupėje maudosi drąsiai. Čia maudytis saugu. Kiek anksčiau buvo nerekomenduojama maudytis Yglos ir Žaltyčio ežeruose dėl netinkamų vandens kokybės rodiklių, dabar atlikus pakartotinius tyrimus, skelbiama, kad minėtuose ežeruose maudytis yra taip pat saugu. Karštą dieną besigaivinančių netrūksta ir miesto fontanuose. Čia dažniausiai pramogauja vaikai. Dėl vandens fontanuose netinkamos kokybės gyventojai taip pat buvo perspėti. Tačiau po pakartotinių tyrimų skelbiama, kad fontanų vanduo jau atitinka higienos normos reikalavimus. Taigi nuo karščių gelbėtis yra kur. Tik daryti tai reikia atsakingai ir saugiai. Vakar festivalis Švento Jurgio meno sezonas Marijampolėje pristatė ypatingą viešnę – mecosopraną Ievą Prudnikovaitę. Ji draugė su ansambliu Fotango padovanojo ryškiausių ir emocingiausių kūrinių programą. Išskirtinis koncertas Kačių kiemelyje sulaukė didžiulio marijampoliečių dėmesio. Emocijos
emocijų kupina vakarą marijampoliečiams dovanojo retai Lietuvoje viešinti charizmatiškojo operos solistė Ieva Prudnikovaitė. Drauge su ansambliu Fotango jie atliko subtilias prancūziškas melodijas ir populiariausius tango opusus. Su šiuo kolektyvu operos solistė bendradarbiauja antras dešimtmetis, todėl Marijampolės publikai buvo pateikta mylimiausių kūrinių puokštė. Meno sezonas jau įleido šaknis į Sūduvos regiono melomanų širdis. Marijampoliečiai džiaugiasi turėję galimybę išgirsti išskirtinį koncertą. Labai smagu, kad Marijampoliai būtent galima ir labai jau dabar tų koncertų gerų padaugėjo. Ta kultūros sostinė atrodo, kad tęsiasi, nors jau ir pasibaigė, bet vis tiek tęsiasi. Ir tiesiog labai smagu, kad vis tik ir gyventi tokiam mieste, kuriame vyksta tokie festivaliai, tokie renginiai, toks jautiesi tokio tikrai vakarų Europoje, kad gyveni. Labai džiugu iš tikrųjų, kad į Marijampolę atvažiuoja ir kaip atlikėjai sakė, kad žmonės gali gauti galimybę paklausyti nuostabios muzikos ir visokios skirtingos muzikos. Ir aš manau, atsirenka ir ateina galbūt atsitiktiniai žmonės, bet jie ir lieka tuose koncertuose. Labai džiaugiuosi ir viskau, vasarą neina dirbti Marijampolį, nes nėra kada dirbti, nes į koncertus reikia vaikščioti. Meno profesionalai vis labiau pasitiki šiuo festivaliu ir supranta, jo kultūriniai pokyčiai Sūduvos regione gali turėti įtakos ir Lietuvos ateities meno vystymuisi. Yra nuostabu, kad vyksta toks festivalis čia ir labai sveikinu Edmundą Seilių, puikų savo kolegą, kad jis tai daro. Man atrodo, tai ta sklaida yra įvairi sklaida kultūros, na, jinai labai svarbi, tai dėl to kažkaip tu nematuoji pagal dydį salės ar kažkokį tą prasme reikšmingumą kabutėse, bet tai yra tikri dalykai, na, kurie yra svarbus mūsų šaly, iš tikrųjų, kurie gal ne visiškai ir vertinami yra pakankamai. Pažindinti žmonės su bet kokiu menu ir kultūra ir istorija apskritai, šitie visi dalykai yra labai svarbus apskritai tautos savimonėje, tai negali būti nesvarbu, aš neišskirčiau, kad būtinai klasikinės muzikos, bet apskritai, kalbant iš gyvenimai, tas penas žmonėm dvasinis, emocinis, jis yra neką mažiau svarbus, manau, nei visi dalykai, kurie eina šalia, ten politika, darbai, bedarbystė ir emigracija ir panašiai. Penktus metus gyvuojančio Švento Jurgio meno sezono sumanytojas ir organizatorius operos solistas Edmundas Seilius teigia, jog tokio kalibro žvaigždes prisivilioti į festivalį padeda kolegiški ir draugiški ryšiai. Seni draugai, kolegos, pasiskambini reikia, paklausi, ką daro naujo ir tiesiog pasikalbi paprastai kolegiškai, žmoniškai ir kažkaip tai gaunasi. Bet to festivalis, aš manau, kad jau įgauna tikrai savo veidą ir, taip smė, užsirekomendavęs ar profesionalų, aš manau, ganėtinai aukštai ir, na, aš manau, darom teisingai, kryptingai. Publikos šiandien aplamai išsigandau, nes čia buvo visiškai pilnas kiemelis, tai na, aš manau, ir tas toksai geri tokie atsiliepimai iš kolegų muzikantų irgi jie sklinda tarpusavyje. Taigi visą laiką, kai paskambina ir klausia, sako, taip, jau girdėjom, jau galvojam, taip. Tai kuo toliau, tuo lengviau yra susitarti. Aštuntasis Švento Jurgio meno sezono koncertas vyks šį šeštadienį Marijampolės Liuteronų bažnyčioje. Tai bus Vivaldi muzikos ekspresijos su Lietuvos nacionalinės filharmonijos kamerinio ansambliu Muzika Humana. Vakar atidaryta kūrybinės grupės Sėjinis darbų paroda. Joje devynios autoriais pristato siužetinius karpinius,
ir užuolaidėles. Šis klubas subūrė ne tris kartas meistrių, norinčių ir mokančių prakalbinti popierių. Sėjinis tai etninis birželio pavadinimas, todėl neatsitiktinai šį mėnesį parodą surengė Vilkaviškio popieriaus karpinių meistrės jungianti kūrybinė grupė Sėjinis. Savo kūrybinius ieškojimus karpytojo skiria pasaulio lietuvių ir Žemaitijos metams paminėti. Karpiniuose vyrauja stilizuoti augaliniai ir geometriniai motyvai, juose gausu simbolių. Ekspozicijoje siužetiniai karpiniai ir užuolaidėlės. Be užuolaidėlių atrodo praeitiniai įsivaizduojami lietuviškų stubelių langai. Na, o tuose karpiniuose siužetiniuose, kai kuriuose tiesiog kalba simboliai, tarkim, mano pačios karpiniuose kalba žemaitiški simboliai, tarsi iš Čiurlionio paveikslų Žemaitijos kryžiai. Toliau kalbama apie Dubysą. Kai puikus slėniais Raunios Dubysos, kalnais ir miškais lygrūta, kalnai žaliuoja. Na ir kitų karpiniuose begalė lietuviškos simbolikos kiekvienam karpinį. Netupim vietom, kad įvaldytos yra žirklės, įvaldyta ranka ir be abejonės jau įvaldyta skraimintis. Jau daug kas pasiduoda lengviau. Karpant, užbūrė tema. Užbūrė tema idėja ir labiausiai užbūrė kalbėjimasis, bendravimas tarpusavį, dalinimasis idėjomis ir draugystės užpildymas būtent karpinių. Karpiniai etniniai lietuvių savastis, jais nuo seno prieš šventes buvo puošiami langai, šventųjų paveikslai. Šis daug kruopštumo ir laiko reikalaujantis susėjimimas yra populiarus ne tik tarp vyresniųjų karpytojų, bet ir jaunimo. Sėjinio klubas subūrė ne tris kartas meistrių, norinčių ir mokančių prakalbinti popierių. Pradėjau karpyti nuo 16 metų, tai būtų kažkur apie 9 metai. Iš pradžių tai buvo tiesiog hobis, užsėjimimas, bet vėliau tapo gyvenimo būdas. Ir iš tikrųjų užbūrė, kai pamatai kitų tą techniką ir nori tiesiog tobulėti pats ir labai užbūrė. Sugalvoti sunkiausia, iškarpyti, išpjaustyti peiliuku, tai čia tiesiog rankos įgūdžiai ir nėra labai sunku, bet sugalvoti tai yra ką paveikti. Mane sudomino iš tikrųjų, kad mama pradėjo tai daryti ir tada prikalbino ir mane ir dažniausiai tai domina tai, kad aplinkui yra labai daug to dalyko labai panašaus ir kad labai dažnai įsijinį susitinkam ar susirašom ir kad man labai asmeniškai patinka poezija ir eilėraščiai, tai tas ir sudomina visada pradėti karpyti. Ai, tai ta poezija sugula į karpinius galbūt? Taip, dažniausiai. Patyrusi karpinių meistrė Ona Birutė Surdokinė teigia, kad šio klubo narių darbuose visada yra mintis. Akcentas yra užuolaidėlės. Ir tai yra labai svarbu, kad šitas užuolaidėlės yra jau taikomasis menas. Ir kad jos rodomos tam, kad tikrai žmonės galėtų pamastyti ir savo namus tom ypatingom šventėm pasipuošti tokiomis. Ir dabar labai svarbu, kad net ir užuolaidėlėse yra turinys ir yra labai ryškus tiesiog turinys karpiniuose, kurie yra tiesiog rėmuose. Vėlgi turinys yra labai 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 stiprus ir tuo yra labai svarbu, kad ne tik dekoras, ne tik tai tas paprotinis, bet su mintimi ir tuo labai tikrai žavi ir mes tuo labai didžiuojamės. Kūrybinės grupės Sėjinis darbų parodą kultūros centro antrojo aukšto vestibiulyje galite apžiūrėti iki rugsėjo 7 dienos.
Šiandien Rygiškių Jono gimnazijoje neįliniai svečiai dovanojo neįlinę programą. Koncertą surengė jaunieji atlikėjai iš išskirtinio Vokietijos regiono atlikę tradicinę muziką, dainas ir šokius. Moksleiviai didžiuojasi atstovaudami tūkstančių metų istoriją skaičiuojančiai sorbų vakarų slavų tautai. Rygiškių Jono gimnazija atsisveikino su pagal mainų programą visus mokslo metus čia praleidusią moksleivę iš Vokietijos, kuri beje spėjo visai neblogai išmokti kalbėti lietuviškai. Čia buvo angliškai, lietuviškai užduotis. Su mokytais man reikia kalbėti lietuviškai, arba Jeva padėjo man, tą vai sunku. Gramatika yra labai sunku. Aš kalbu lietuviškai, ne visada. Bet kai aš ateinu į restoraną, aš kalbu lietuviškai. Jadvygos išvykimo proga gimnazija užsuko ir koncertą surengė per Europą keliaujantis merginos mokyklos choras. Daugiau nei 70 svečių Marijampolės gimnazistus supažindino su išskirtiniu Vokietijos regionu, iš kurio jie atvyko. Šie moksleiviai tūkstančius metų istorijos skaičiuojančios vakarų slavų tautos palikuonys, vienintelį slavų mažumą Vokietijoje – sorbai. Svečiai atliko savo tradicinės dainas, pademonstravo tautinius rūbus, supažindino su liaudiška muzika ir netgi pamokė tradicinių šokių. Apskritai mokyklose vykstančiomis mainų programomis moksleiviai itin džiaugiasi, akcentuodami, kad tai puikiai proga pažinti kitas kultūras, kalbas ir, žinoma, susirasti draugų. Labai padeda pasipraktikuoti galbūt tą anglų kalbą, kai reikia pavertėjauti ir šiaip pradėjom irgi bendrauti angliškai. Ir pats geriausias dalykas, turbūt, kad va susiradau naują draugę ir iš tokios įdomios kultūros. Ir tai tiesiog tikrai labai padeda pažinti tą kitą šalį, galbūt apie susitikus žmogų iš jos. Čia buvo labai smagu. Taip, pirmas mėnesis buvo labai sunku, bet čia dabar yra labai faina. Čia buvo trečiadienio žinios. Dėkoju, kad žiūrite. Jūsų dėmesio lauksiu ir rytoj. Marijampolės profesinio rengimo centras kviečia mokytis ir pasirinkti darbo rinkoje paklausias specialybės. Padavėjo ir barmeno, virėjo, apdailininko, staliaus, floristo, kirpėjo, pardavėjo, sekretoriaus, siuvėjo, socialinio darbuotojo padėjėjo. Centras taip pat siūlo įgyti ir daug kitų gerai apmokamų specialybių – automobilių mechaniko, kelių statybos, melioracijos darbuotojo, kompiuterinio projektavimo operatoriaus, vairuotojo, technikos priežiūros verslo darbuotojo. Priėmimas vyksta LAMA BPO informacinėje sistemoje arba Marijampolis profesinio rengimo centre bei centro skyriuose Vilkaviškyje ir Šakiuose. Daugiau informacijos nurodytų telefonu. Džiaukitės kiekvieną dieną, nes gyvenime daug kas pasikeičia, tačiau brangiausias turtas, artimieji, laiko patikrinti draugai, išlieka šalia. Padėkos žodžiai – puiki dovana gimtadienio ar kitos sukakties proga. O kad gražiausios šventės akimirkos ilgam išliktų atmintyje, spalvinga palinkėjimų puokštę kartu su muzikiniu sveikinimu kviečiame padovanoti per Marijampolės televiziją.
Net ir nuotykių ieškotojų kasdienybė gali būti nuobodi. Su Seagate niekada nenuobodžiausi. Užsisakyk Seagate paslaugų ir gauk dovanų žurnalo Žmonės 24 mėnesių prenumeratą. Seagate – visada kažkas naujo. Užfiksavote įspūdingas atostogų akimirkas, bet negalite jų peržiūrėti? Turite senų vaizdo įrašų, kuriuose įamžinta jums brangi šventė? Marijampolės televizija siūlo jums puikią galimybę vėl atgaivinti galbūt jau pamirštus ar ką tik patirtus malonius įspūdžius. Tik pas mus vaizdajuostės perrašymas į kompaktinę plokštelę už priimtiniausią kainą. Kviečia Joninės Kalvarijos karališkame parke. Birželio 23-ąją pramogos čia prasidės jau nuo vidurdienio, o vakare muzikinė programa. 20 valandą sveiki Joninių sveteliai su kapelomis, ansambliais ir solistais. 21 valandą 30 minučių pasidainavimai prie laužo. 22 valandą šokti kvies grupė Tik du. 23 valandą unikalus reginys. Misterija uždegta žibėkim. Dalyvauja Kalvarijos kultūros centro meno kolektyvai. Viemedis, Mis A, Jurginėlis, šokio ir teatro studija. Informacija apie orus Marijampolėje. Ši naktis bus apsiniaukusi su pragiedruliais, numatomas trumpas lietus. Pūs pietryčių krypties vėjas 4-9 metrų per sekundę. Nakties temperatūra 18 laipsnių šilumos. Ryto diena bus mažai debesuota, trumpas lietus su perkūnija. Pūs pietryčių vėjas, jo greitis 6-11 metrų per sekundę. Diena oras įkais iki 29 laipsnių.